Eres de qué, eres de qué, o vos querés para vos. Viena kartą paučiu, žinai, kai nuinu bažnyčiai, šiandien beje, ten ateini, nu, pirmą jo reikia tikėti, kai tiki tai ir jauti. Tu jauti šaltį arba karštį, bet tu nematai jų irgi. Bet ir su Dievu, tu jauti jį, nors tai nematai. Nu, aš tai... Nu, priklauso, kuo tu tai laikai. Aš, pavyzdžiui, religiją netikiu, bet... Tikiu tuo, ką galima galbūt apibūdinti kaip dievą. Bet, nu, nelaikau to religiją. Galbūt ten savo aukštesniuoju aš ar kažko. Nu, čia labai, labai plati tema ir neužtektų turbūt visos dienos iškalbėti. Dievo egzistencija paremia ir protas, ir žmogaus širdis. Protas sako, kad jeigu kas nors egzistuoja, turi turėti priežastį, pagrindą. Nėra pasaulyje reiškinių, kurie atsirastų iš nieko. Yra priežastingumo grandinė. Taigi pasaulis, ta kompleksiška būtis, tuo tarpu net ir protas žmogaus liudija, kad jis turi turėti priežastį ir pagrindą. Širdis žmogaus nuojauta sako, kad Dievas yra dėl to, kad egzistuoja toks dalykas kaip meilė, egzistuoja ilgesys amžinybei ir egzistuoja teisingumo troškimas. Visi šitie dalykai kaip nuorodos į Dievo egzistenciją ir aišku, kaip žmogaus būties pagrindai liudija apie Dievo buvimą. Tai gal tas tikėjimas yra toksai iš močičių tėvelių perduotis, ar tu sakai, kad tiki, bet tu nieko praktiško nedarai. Galbūt dėl to, kad bijai pasakyti, kad netiki. Tai čia tas toksai moralinis perlipimas. O kam savo sunkinti gyvenimą ir galvoti apie tai, kad jo nėra? Bet aš, ant mane visada domina žmonės, kurie yra ateistai ir kurie visada to sako, dievo nėra, dievo nėra, dievo nėra, dievo nėra. Ar yra žmonės, kurie tiki dievų ir nuolatos sako, kad dievas yra, visur sako, kad dievas yra. Ir ateizmas tai yra irgi tikėjimas, jog dievo nėra. Ta prasme, nu, jie irgi tiki kažką. Kaip, man yra lengviau gyventi, kai aš tikiu dievų, aš galiu kažko kažkur paprašyti, kažko tikėti.